Well, here I am. Mortal Kombat X kūrėjai ruošiasi pristatyti naują fightingą. Jeigu jums patiko kovoti prieš super didvyrius ir super blogiečių žaidime Injustice Gods Among Us, tuomet apsidžiaugsite išgirdę, kad jau kitų metų pradžioje pasirodys antra dalis. Tikėtina, kad projektas bus viešai pristatytas jau E3 parodos metu, kuris startuos jau birželio 12 dieną. O galbūt teaserį išvysime dar anksčiau? Turbūt vienintelis dalykas, kuris nuvils, tai tas faktas, kad studija NetherRealm nutarė pasilikti prie varikliuko Unreal 3. Tuo tarpu, kai dauguma kitų komandų dirbo jau su naujesne versija, kuri pasiūlo daugiau galimybių naujosios kartos konsolėms. Būtent akivaizdaus progreso nebuvimas dalinai nuliūdino kai kurios MK fanus. Na, o Injustice 2 bus prieinamas tik PC, Xbox One bei PS4 turėtojams. Nors techniškai turbūt ir ant senų pavežtų. Rusai puola. Eilinį kartą savus. Jau ne pirmas sykį Rusijos pilietis buvo nuteistas už pasisakymus internete. Šį kartą buvo nubaustas jaunas vaikinas dėl to, kad... Palaukit? Pasidalino memo socialinėme tinkle. Netgi nesukūrė jį, bet tik pasidalino. Kaip ir 70 kitų žmonių tuo metu. Tačiau nuteistas vieneriems metams buvo tik... jis vienas. Mat, memo turinys žaidžia tikinčiųjų jausmus. Čia kalbama apie tai, kad tam tikri neįtin protingi individai yra pasiruošę sunkiai ir staigiai apkrauti savo organizmą vardan religijos. Visi mes žinome, kad Watch Dogs 2 ne už kalnų. Galbūt jau E3 parodos metu išvysime? Mat, nesenai kai kurie iš įžymių YouTuberių gavo dovanėlę nuo leidėjų. Tai Ray-Ban akiniai nuo saulės, ant kurių užrašyta Watch Dogs 2. Kurieji anksčiau buvo prasitarę, kad naujojoje dalyje išvysime kitą veikėją ir žaidimas bus kur kas smagesnis. Įmanoma, kad jau greit pamatysime naujojo Series Sam žaidimo pristatymą, jau ketvirtą kartą veikėjas pasiruošė sugrįžti, o kurieji mėgina intriguoti viešindami anonsą, kuriame teigiama, kad jau kitą savaitę bus paviešintas naujojo žaidimo reklaminis filmukas. Pavadinimas neatskleidžiamas, tačiau apart leidėjų, šią žinią buvo pasidalinta ir Serious Sam Facebook puslapyje. Žaidimų serija Gotika, sukūrusi studija Piranha Plights, išleido pirmąjį trailerį, kuriame pristato naują RPG žaidimą, kur veiksmas vyksta atvirame postapokaliptinėme pasaulyje. Šioje erdvėje magija ir technologija susilieja į vieną. Prieš meteorito kritimą planeta Magalan švytėjo. Milijardai gyventojų drąsiai žengdavo į priekį. Atsitikus katastrofai, išgyvenę žmonės privalo kovoti, kad likti gyvais. Šio susirėmimo centru yra elementas Elex. Šis resursas yra meteorito viduje ir atgaivina mechanizmus, o žmonėms suteikia ypatingas magiškas galias. Žaidimas pasirodys jau kitais metais ant Xbox One, PS4 bei asmeninių kompiuterių. Studija MadMid, kurioje dirba 9 žmonės, o tai specialistai, kurie anksčiau darbavosi prie tokių projektų kaip Witcher 3 bei Division, pristatė savo naują demonišką žaidimą Agony, tai siaubo nuotykis pragare. Šiame žaidime prarastai sielai teks surasti išeitį iš pragaro. Norint išeiti iš čia, jums teks surasti raudonąją deivę, kuri gali jums padėti, o tuo tarpu galėsite valdyti demonus, kad įveikti priešus, kurie pastos jums kelią. Žaidimo aprašyme teigiama, kad gameris atsidurs keblioje situacijoje. Veikėjas neatsimena savo praeities, taigi nežino, kodėl ir kaip čia atsidūrė. Jam teks įveikti priešus bei galvosūkius, kad atstatyti savo atmintį. Erdvė padalinti į 4 sritis, kurias galima tyrinėti, žinoma jau kitais metais. Žaidimo No Man's Sky išleidimo data buvo perkelta, tačiau nesijaudinkite, neteks ilgai laukti. Žaidimas pagaliau pasirodys rugpjūčio 9 dieną. Studijos Hello Games darbuotojai, o ypatingai komandos vadovas pranešė, kad karts nuo karto gauna grasinančius laiškus nuo nepatenkintų gerbėjų. Studija atrodo kaip namas filme Vienas namuose, todėl prašome fanų pranešti, kadagi galėsime patraukti spastus ir ramiai vaikščioti biure, juokauja vienas iš kūrėjų.
Microsoft ruošiasi smogti Sony. Abi kompanijos jau greitai pristatys naujus konsolių modelius. Microsoft nutarė nedels ir jau E3 parodos metu pristatyti kompaktiškesnę Xbox One versiją. Tradiciškai vadinama Slim modelį, o iš tiesų galingesnė platforma išleis jau kitais metais. PS4 Neo veiks iš vien su virtualiosios realybės įrenginiu. Taip pat ir Microsoft konsolės turėtojai galės prijungti Oculus Rift. Filmo Warcraft režisierius Duncan Jones išreiškė norą nufilmuoti trilogiją. Tiksliau, jis nori, kad tai atsitiktų, bet filmuotų antrą dalį jau ne jis. Įžymios frančizės motyvais paremtas filmas pas mus bus rodomas jau nuo birželio 10 dienos, todėl jeigu norite, kad sekančios dalys būtų sukurtos, skubėkite į kino teatrą, galbūt net 3 kartus. Nes nuo to viskas ir priklauso. Kol kas kritikai tarsi pasidalino į dvi puses. Vieniems filmas labai nepatiko, o kiti nemato jame, na, ypatingų klaidų. Warcrafto pasaulyje yra tiek potencialių istorijų. Gerbėjų trokšta išvysti kai kuriuos esminius siužetus didžiuosiuose ekranuose, teigia režisierius. Ir aš prisidedu. Filmo startui JAV prognozuojamas fiasko, tačiau kai kuriuose Europos valstybėse filmas jau pasirodė ir tapo netgi lyderiu pagal parduotų bilietų skaičių. Kompanija Ubisoft, nesulaukus pirmojo kino filmo paremtojų frančize, prancūzai jau planuoja naują projektą. Pasirodė informacija, kad ruošimasi The Division ekranizacijai ir jau atsirado prodiuseris. Sklando gandai, kad filmu susidomėjo nekas kitas kaip talentingasis Jake Gyllenhaal, kuris beje jau vaidino filme Persijos princas. Jis tarėsi su prekės ženklo valdytojais ne tik dėl prodiusavimo, bet ir vaidmens atlikimo, kokio tiksliai kol kas nežinoma. Gerbėjams teks luktelti, kadangi kinas dar net nepasiekė gamybos stadijos. Galbūt anksčiau ar vėliau fanai sulauks šio filmo. Nuo tuo tarpu laukime jau šiais metais pasirodančio Assassin's Creed. Galbūt šio kūrinio sėkmė pastumės į priekį ir kitus filmus, pavyzdžiui Splinter Cell, kuriame pagrindinį vaidmenį atliks Tom Hardy. Nesenai paaiškėjo, kad Disney'aus vadovybė liko nepatenkinta naujoji filmų iš žvaigždžių karų sagos. Turiu omenyje į tą, kuris turėtų pasirodyti jau šių metų pabaigoje. Režisieriaus Garrett Edwards sukurta juosta pasirodė jiems pernelyg tamsi, rimta. Reikia filmuoti tam tikras scenas iš naujo, pridėti daugiau juokelių, kad vaikams patiktų. Ši tendencija, dėja, pastaruoju metu smarkiai įsigalėjo būtent dėl šviesos, optimizmo, prikolų nebuvimo buvo kritikuojami tokie filmai kaip Batman v Superman, dar nepasirodė Suicide Squad sulaukė panašios reakcijos ir panašiai. Labai gaila, kad didžiosios kino studijos siekia paversti veiksmo filmus visuomet šeimininė pramoga, nes būtent tokių projektų pastaruoju metu jau per daug. Gražinkite brutalumą, negailestingumą, pesimizmą, tamsą apgautą atmosferą. Vaikams užteks ir keršytojų. Atrodo, kad nufilmavus tam tikras papildomas scenas, režisieriaus David Ayer filmas Suicide Squad yra paruoštas presturui. Nesenai buvo paviešinti nauji šaunus plakatai, kuriuose matome visus pagrindinius personažus ir Jokerį. Įdomioje kompozicijoje akivaizdu, jog jis valdo blogiukus lyg marionetės. Mes jau žinome, kad nusikalstamumo princas nėra savižudžių būrio narys, todėl tikėtina, jog jis manipuliuos jais, o galbūt galiausiai ir bus pristatytas kaip pagrindinis priešas? Sužinosime jau rugpjūčio 5 dieną, kuomet filmas pasieks Lietuvos kino teatrus. Man atrodo, šis Jokeris bus tikras gangsteris, toks, na, legit gangster. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster-ass nigga plays his cards right. Na, o nesenai sužinojome, kad Benas Aflekas oficialiai tapo naujojo projekto apie tamsos riterį režisieriumi, bei žinoma filmo žvaigždė. Bet svarbu tai, kad pasklido gandas, jog filmas vadinsis tiesiog Batmanas, o jame išvysime didelį kiekį blogiukų. Apie tai prasitarė vienas iš filmų prodiuserių. Pats Batmanas teigia, kad ruošiasi parašyti scenarijų kartu su komiksų rašytoju Geoff Jones, kuris nesenai buvo paskirtas vadovauti DC kino frančizei. Filme figuruos tokių žymių Gotemo istorijų elementai kaip Under the Red Hood bei Death of the Family, tačiau pasakojimo esmė originali, teigia Batman, tai yra Benas Aflekas. Na, o tuo tarpu komiksų fanai
plyšta iš įniršio dėl naujame Marvel komikse esančio siužetinio posūkio. Kapitonas Amerika? Nacistas? Na štai ir viskas šiam kartui, ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo laida Žvilgsnis 2.0. Aš Valentinas. Iki greito.